21-ojo amžiaus tinklas suartino milijardus žmonių ir visiškai pakeitė mūsų gyvenimus. Atsivėrė neribotos galimybės. Pelenė, ar jau suplovė indus? Nenoriu. Girdėjai, jie nori nuotraukų. Pelenė, reikia rūsį patvarkyti. Paskubėk, netikėlė. Mama, jūs mane fotografuoja ir aš nekirdinuoju, o paskui viską patalpina internete. Nesuk man galvos kvailystėmis ir liaukis dainavus tas savo dainas, tačiau darbo griebkis. Jeigu kažkas nenori, negalima jo filmuoti ir fotografuoti. Ką tu pasakysi, o mums viskas galima. Jau dabar žinai, jei dar ko nežinosi, mus paklausk. Jei panorėsim, tau paaiškysim. Filmus dedate į YouTube ar Facebooką. Visi žmonės juokiasi. Gana tų barnių. Dukrelės, suvalkusi rodo labai gerą filmą, Pelių karas, labai geras. Malinauskinė mūsų vaikais buvo, sakė, kad baisus, bet nieko verta apžiūrėti. Tokį filmą rodo Cinema Lumière, įdomiau būtų pilną apžiūrėti. Atsirado filmų mėgėja. Mama, aš noriu filmą apie peles. O Pelenė taip pat galvoja važiuoti su mumis? Ar jis supras tokį sudėtingą filmą? Jei jie važiuos, tai aš nevažiuoju. Aš tiesiai nevažiuosiu, mama! Mergaitės, nesikarščiuokit. Jau ir taip pavargot. Ateikit, pailsėsim. O tu, Pelenė, griebkis darbo. Greičiau, bulbės neskustos. Eime, dukrytės, rengtis. Gaila, kad jį nevažiavome į Balstogę apsipirkti. Aš visai neturiu kuo apsirengti.
Gyvenimas. Aš viską dirbu, o pavargsta jos, sesės. Jos nuvažiavo į kiną, kad pailsėti. Neturiu su kuo pasiguosti, pasikalbėti. Šis dienoraštis tai mano paslaptis. Jau kad sesės nesužinotų, naudoju slaptažodį. Nieks jį nežino.
žabarų. Mama, žiūrėk, pelenai veda internetinį dienoraštį. Tai jie moka naudotis kompiuterio? Jie moka rašyti dienoraštį? Klausykite, kas tai parašyta. Sesis manęs nemėgsta, šiandien vėl iš manęs šeipės, filmavo, fotografavo. Mama apsimekė, kad nieko blogo nevyksta. Nusivežė jas į kiną, aš turėjau pati atlikti visus darbus. Oi, kokia kvaila ta pelenė, ką jie čia rašinėja? Visai nekvaile, kaip jūs su mane elgėtės, aš jau negaliu pakęsti to visko. Kas tau leido tokius niekniekius čia na internete skleisti? Ar tu nori, kad mums nemalonumų pridarytai? Dar kažkas ims ir sužinos. Bet kai seserys patalpina nuotraukas apie mane, jiems nieko nesakai. Gana. Gana. Tų diskusijų. Reikia malkos į katilinę. Keliauk. Darykit kažką su tuo dienoraščiu. Dar kažkas sužinos. Mama, jie užsijungė. Mes negalim prisijungti. Jie naudoja slaptažodį. Na tai ir jūs panaudokite slaptažodį. Bet juk mes nežinome pelenį slaptažodžio. Tik jie gali rašyti savo dienoraštį. O kas čia? Labą dieną. Mes esame žaidžiame atstovai, Apolonijas Stačiauskas. Ir Donata Gedraitytė. Mes gavome informaciją, kad šiame bute kažkas neteisėti talpino nuotraukas ir filmus internete. Prašau prisijungti į helpline puslapio skaitelę mano dienoraštis, konkursas. Aš tikrai netalpinau jokių svetimų nuotraukų, juk tai draudžiama. Aš tai buvom cik ir ne. Tai draudžiama veikla. Aš žinau, mokykloje mus moko saugiai naudotis internetu. O aš nei kompiuterio jungti nemoku. Bet yra dar pelenė. Paskutinį kartą ją radom žaidžiančią. Ir tikriausiai užsima tokiam niekšybėm. Pelenė! Pelenė! Ateik čia, ko tu vardu? Danutė. Seserys ir matina pelenė, madė vartėjo. Danutė, ar tu vedi internetinį dienoraštį? Aš, bet nuotraukų neteisėti netalpino. Aš tik dalyvauju helpline organizuotame konkurse. Tu nebijok, juk tu rašai tiesą. Šiam tikslui šis puslapis sukurtas. Mes matome, kad seserys ir pamatė tikrai tave skriaudžia, niekina, šaipasi. O paskui fotografuoja, filmuoja ir tai viską talpina internete. Tai, ką jos dar yra baustina. Tuos jums apie tai kalbėsime. O tam norime pranešti, kad esi konkursų nugalėtojų. Užmė į pirmą vietą ir išvykai į Paryžių į Disneylandą. Aš jums dabar tai važiuosiu. Ir aš. Manau, manęs vienos nepaliksite ir aš noriu į Paryžių. Ramiai, jūs laukiu kitokį ekskursiją. Pasako, kas įvyko neseniai. Netrukdyk, visus pasakos taip prasideda. Atsiprašau, brangų žiūrovai, pradėsiu iš pradžių. Seniai, seniai, už septynių miškų, už septynių kalnų, už jūrų marių. Ką tu tauzini, atsikvošėk. Nuo kada Punsko ežeras yra už jūrų marių? Na gal už Vaitakime, ar Tragiškių? Už Užkėnių ar Kreivėnų, šitaip sutikčiau, už Apšakalnio, bet absoliučiai ne už jūrų marių ir neseniai. Neerzik manęs į tokį protingą, kalbėk pati, aš pati rasiu. Atsiprašau, brangų žiūrovų, dabar aš kalbėsiu. Taigi, klausykit, tai įvyko pernai rudenį. Punsko valsčiuje gyvena mergaitė, jos vardas Laura. Vardą aišku pakeitė. Laura labai mėgsta kompiuterinius žaidimus, pokalbius internetu, internetinius dienoraščius. Na pagaliau patys žinote, ką jį gali mėgti. Neturiu jums pasakoti.
Mama ir mačiutė vadina jo raudoną kepurytę, nes jį labai mėgo nešioti raudoną beisbolo kepurėlę. Sėdė kipšas ant grindų, trauko blusą už ausų. Kas tą kipšą pabučius, tam tą blusą atiduos. Ты гал знай своего адреса? Ты, ну. Ты сукик, а что бандишь подяти? Кишка паре, трис, это кашка стара. Журек, я кишка сатился. Надо кишку ешка. Truputį pavėlavau, tikriausiai nesulauks nuėjo. Princas, iš kok tu ištraukė princą? Šis laikais princų nėra. Kaip tu iš kur? Iš interneto. Vakar pasijungiau kompiuterį, įėjau į internetinę svetainę ir susipažinau. Žinot, koks jis nuostabus. Kalbėjome visą naktį, dar tai su nieko gerai nebendravau. O kaip gražai moka kalbėti? Žinot, ką jis man pažadėjo? Ups, bet šitą liepį niekam nesakyti. Tai turi būti visai, jie paslapties. Jau daugiau nieko jums nepasakosiu. Jis dar užpiks ir nenorės su mumis draugavim. O koks jis geras draugas gali būti? Jis taip gerai pažįsta gyvenimą, toks protingas. Susitarė su princu iš interneto, o tėvai sutiko, kad su juo susitiktai? Mano tėvai labai sinomadiškai. Su jais tokiamis temomis nekalbu. Jie manęs nesupranta. Ne taip, kaip princas. Aš jau nemaža mergaitė, tartis galiu su kuo noriu. O jūs, ką čia darot prie ežero? Palauk, nekeis temos. Tu susitarė su vaikinu, kurio nepažįsti? Pažįstu, juk sakau, kad kalbėjau kelias valandas. Jis viską apie savimą papasakojo. Pažadėjo atnešti savo man geriausią žaidimą. Man liepė pasiimti savo konsolę ir nešiojame kompiuterį. Patikrinsim, ar veikia. Žaidimas. Mergaitė, ar tu esi protinga? O kaip užtrauktas šlibinas ar vilkas? Ką tada darysi? Negalima tarti su nepažįstamais. Nepažįstamais? Sakau, kad jis man labiau pažįstamas negu jūs. Matau, nesusikalbėsim. Einu. Sudie. Aš buvau popės. Ir mažutį gėlių parengsiu. Na, mačiu desertą. Labas, matau rankė gėlės. Ranko, mano mačiutė serga. Vargšė senelė, o toli gyvena? Anoj pusė ežo, ten ant kalno, toks baltas namas ir pušės prieauga. Turi gerą širdį ir koprinė tokia prikimšta, gal vaistų mačiutį neši? Turiu ten konsolę, susituriu su princu, gal matėjai jį? Tai paskambikiam, tikriausiai turi mobilųjį telefoną. Ar brangu? Turiu, tik nežinau, koks turėtų telefono numeris. Jis man nepasakė. Sakai, princas. O gal su manim susitarai? Nešai raudoną kepurelę. Esi raudon kepuraitį, taip?
І шкоро ж некий водяносі. Тік моя мер мочуть мені той водяна. На ір інтернеті той присісти там. А ще сута з принца скоро то лавки. Треба пряжа розсутікти. Так я нікуки викупила. Лавки, коли найсі толяв, привіп не жайсім. Ні, то не принцес, принцу не при мені, а сі персяна, сир. Ти й то сі перівна ір переквіла. Не сяна, стік тей патраду. Не сесу павергіс. Ilgai važavau, kad su tavim susitikčiau. Aš dar jaunesnis už tave. O pasiimi žaidimą? Parodyk manį. Oi, užmiršau. Iš tiesų turėjau atsinešti. Oi, galva, galva. O tu ar konsolę pasiimi? Trauk ir mobilų. Greičiau, neturiu laiko. Dar močiutė laukia. Ir vaikai vėl pradeda sukytis, ko norit jis nargliai. Nori mano mamilaus, jau traukiu. Laikykit apgaviką! Mes savo paviską pranešėm tėvams, jie tuoj pat čia bus. Paskambinam atitinkamam valdžiom. Tada kaip ir atė, jau esi saugėję. Gerai, kad prisiminėjai apie švipuką. O jūs, ai, kad nebuvote bejėgi ir nepalikote manęs vieną. Nu, jau čia pavarėjau. Ir viskas baigėsi gerai ir laimingai. Aišku, ne visiems. Vilko dar laukia bauda raudonkė. Poraitis suprato savo klaidas. Internetas pats savaime yra labai vertingas, jeigu mokame protingai juo naudas. Naudojantis juo reikia laikytis pagrindinių taisyklių. Lygiai taip pat, kaip reikia laikytis eismo taisyklių vairuojant. Draugė mano, alio, šįsik paklausyk ne pasaką, sėku, dalykas yra rimtas, žinau, kad mėgsti naršyt internete, poete, nekotlete. O internete, žinai, mūsų pasaulis stebuklingas, galingas, kompiuterių milijonai, varų tinklai apgaupta mūsų planeta. Aha, aha, kalbė apie internetą, netą, poetę, telefonai, satelitai, optiška skaidra, mūsų visata ir planeta. Žinios plaukia informagislėm, įslėm, dirbtinėm, pasaulinėm, daug lygiau gyventi, nepasenti ir kutenti tiek draugų, geltonų, juodų, įdomu, taip įdomu. Internetas, netas, fetas. Tai dirbtinės inteligencijos kabinetas, mestas, burtas ir sukurtas, bet neužmiršk, kad yra smurtas. Peržengta riba, pragaro vartai, čia keisti šiukšlynai, blogio paletai, smirdulynai, nebiniai, virusų laboratorijos, klaidingos trajektorijos, prarasto laiko zonos, tai ne ozonas, fotonai, bilijonai, ai, ai. Kas bus, kai pakliusi į užburtą mišką, susitiksi vensą šansą, pražūsi ir pakysi kelio nesurasi, nepadės tau gildus plepalai, apgaulingas vilkas, apsirengęs kultai, talentingas kvailys, baisesnis už visus paslaugiuosius, gerosius uosius, sapnuosis, bijosis ar išsivaduosi, kiraušnipai, kirminai, triptrojos arkliai, atmyki, grandininai laiškai, kenkėjai, pesticidai nepadės, o dės, braškės? Tokius laiškus neatsakinė, klausyk, sėsit, brolyt, savo profilio tinkle. Internetiniai svetainiai galim keis savo vardą, vartos slaptą žodį, neteikti informacijų, bravo, ovacijų. Juk tu nežinai, ar tai nepažįstamoji, ar nusikaltelis, norintis tavo pinigų, tavo vardo pavardės. Ar kas padės? Ir tu nevartok įžeidžiančių žodžių, žeminimų, niekinimų. Nesifotografuok be kailelio, avelę, kvailelį, kamgi teikti informaciją, nepažįstamiems, jie niekada nedings, atkars, pasens, negalėsi, neišplėši, nepadės, o pasinaudos, kam tos gėdos, bėdos. Todėl aš saugiai naudojos internetu, netu, fetu, o tikrų saugiuoju, žinau ribas ir blogis manęs nesuras. Aš bendrauju su draugais, juos pažįstu ir vystau savo aistras, knygas, žaidimus, šokius, dainas. Mama, tėtė,
Daug gali man padėti, patarti ne tik barkį, o kartu panaršyti. Jei reiks, aš galiu jūs pamokyti, padėti neskubėti kantriai, kartu nagrinėti, kalbėti, mylėti, kol dar negalu apdairu, geru laiku atsikvošėti. O taip, tėti?